Labas, Valdai. Sveikas gyvas. Malonu tai matyti tokį išpampusį nuo pavoktų pinigų Seime iš mūsų Lietuvėlės viską nusupinėjai. Tai gera, gera. Būti. Kokiam ten komitetui vadovauji? Didesnio Lietuvos iš genocidinimo ir išskurdinimo komitetas? Ne, konservų, ten, ne? Kitas koksai? Komitetas, jo, ten tas, kuris jūrą užsiima. Ai. Nu, kur viską išveš per jūrą. Tai aš supratau, į Ameriką. Ar pas žydus. O, sveiki visi, labai atsiprašom, mes užsikalbėjom su Valdu. Taip, šiandien labai įdomi tema. Ir šiandien aš anticipuoju, anglicizmas, tikrųjų latinizmas, diskusiją su tam įdomia, bet pradžioj mes išklausykim, gal ten diskusijos ir nebus, gal mes vėlodai matom. Jo, tai kalba apie Baltarusiją. Mhm. Iš tikrųjų, mūsų ir klausytojai to pageidavo. Ir privačiuose pokalbiuose, ir štu buvo parašyta, kad galėtumėt kažkaip apie tai pasakyti. Na ir iš tikrųjų mes, ko gero, su Algiu, jeigu ne kartą esame prie šitos temos priėję vienu ar kitų kampų, iš mūsų nuomonės išsiskiria ir tada tenai visi tada sako, nu vat nors kažkas tai tokio gyvo, žinai, nes šiaip mes linkę susitart, o čia, žinai. Taip. Tai Baltarusijos klausimas, mano supratimu, yra labai menkai žinomas Lietuvoje, labai menkai. Bet ta banga kyla, kaip matai. Jinai kyla, bet jinai kyla pačia blogiausia kryptimi. Mano supratimu, už tai, kad jinai juda ne ten, kad atsirastų kažkoks tarpusavio supratimas, bet iš esmės tolimas. Bet tai, ji trigerino ir mūsų idiotus. Taip. Natūralu. Deja. Tai va, bet reikia pradėti nuo pradžių. Aha. Galiu pasakyti, labai mažai esu buvęs Baltarusijai. Ot jeigu Lenkijoje esu daug buvęs, tai Baltarusijoje buvęs, tiesą sakant, keletą kartų tik tai. Bet jie kokybiški buvo tie pabuvimai. Tai vienas buvo tiesiog... O metai, atsiprašau? 2014, abu kartai buvo. O, tai čia metai prisinaipolė. Nu, prieš 10 metų jie. Ja, tai vienas buvo susitikimas tokioj konferencijai su jų ten nacionalinio fronto žmonėmis. Nu, tai aš kaip vadinu, tai žaliaisiais Baltarusiais, o kitas tai buvo visiškai pas raudonus, buvo, reiškia, jų Minsko karo akademijos, ideologijos fakulteto svečiai mes buvo. Su kariūnais važiavom, ten buvo tokia bendravimo programa. Mhm. Tai labai buvo viena finiausių kelionių iš viso, kiek man teko matyti, ir labai palikusi didelį ženklą, dar po kelių metų prisimindavo Baltarusiją atvažiavę, o ten tai buvo, tada buvo kažkas tokia, žinai. Tai va, nu ir ten buvo proga šiek tiek po muziejus pasivaikščiot, pasižiūrėti, kaip kas ką mato, žinai, kaip kas ką žiūri. Tai mano, nu, labai toks įdomus tos ekspektacijos. Bet aišku, mes su Baltarusių istorikais esam labai daug kartų kalbėję. Taip. Ir dabar va, vyksta šiom dienom 18 amžiaus konferencija ir jie ten tikrai atvažiavę. Tik tai dažniausiai jau nebe iš Minsko, bet iš Varšuvos atvažiuoja, nes jau jie namuose nebegali išgyventi. Jau tokiem mąstantiems žmonėm ten yra tikrai dabar sudėtingi laikai. Tai va, tai pradėti reikėtų visų pirma nuo to, kad kaip Baltarusiai save suvokia. Jie save iš tikrųjų suvokia, tie mąstantis ir tie mokslininkai, reiškia, suvokia, kad tai yra vis tik tai buvusios baltų žemės. Archeologinis pagrindas iki 7 amžiaus pas jos akivaizdžiai baltiškas. Čia ne kokia nors tenai. Iki 7. Sakai, iki 7 amžiaus. Jo, iki 7. Nu, kol slavai atėjo. Jo, ir čia kalbė apie visą Baltarusiją dabartinę. Iš esmės, taip. Okay. Taip, tai dar ko gero net ir rytiniai Baltarusijai, dabartiniai Baltarusijai, reiškia, būtų ko gero dar stipresnės tos baltiškos žemės. Nu, Dnieprasgi buvo baltų žemės, iš esmės. Gal iki stepių, taip, gal labiau į pietus, ne, nes Kyvas yra va, tai tas miestas, kuris stovi, reiškia, kur stepės prasideda, miškų zona baigėsi. Dėl to tas miestas ten ir yra. Tai va, tai tik ten. Aišku, mes nestepi žmonės, mes... Tai va. Ir ten, tai Dniepro Baltai, jie ten visai normaliai gyveno. Ir paskui, kada slavai atėjo, tai tas laikas, kaip sakyti, ten nėra kokių tai ženklų, kad būtų galima kalbėti, kad jos nukariavo. Tiesiog mažas gyventojų tankumas buvo ir jie tiesiog persidengė tos kultūros. Ir tokiam salom, reiškia. Tai jie tą labai gerai suvokė save, kad jie turi tą baltišką pagrindą ir muziejose ten nuėjus visur galima matyti ten tos baltiškus daiktus, kurie ten iškasti, jie ten ta prasme neneigia šito fakto niekaip. Nu ir tas ant viršaus ateina tas slaviškas elementas. Nu ir ant to slaviško elemento labai neužilgo atsiranda tas vikingiškas sluoksnis, kuris susijęs su tuo variagų žygiais ten į Bizantiją ir taip toliau. Kas irgi principė ten po kelių šimtų metų vyko. Nu va, ir tas toksai persidinimas tų kultūrų, jisai suformuoja tokius keistus tvarinius, kaip tas Rusios tokias, kaip sakyt, slavų gentis ir Rusios kraštus. Vat
Tai va, tai tie reiškia savo kokios ten gentis, ten Dregovičiai, Kryvičiai, reiškia ir kitos tokios gentis rytų slavų. Tai dar nei jokia čia nei Baltarusija, nei Rusai yra, tiesiog rytų slavų gentis. Na ir paskui jau pradeda formuotis tokios teritorinės kunigaikštystės, kurios sudaro Kijevo Rusios sudėtinės dalis. Tai Polockas, Vitebskas, ten vat, Minskas, vat, panašios tos tokios žemės. Tai va, ir tas Kijevo Rusios laikotarpis, jisai kartu yra susijęs ir su krikščionybės ateimu į tuos kraštus. Tai tas vyksta apie tūkstantuosius metus panašiai, reiškia, kaip ir kitoj Rusios ten toj teritorijai. Na ir akivaizdžiai ta Kijevo Rusia, reiškia, jinai bando judėti į tuos, reiškia, nekrikščioniškus kraštus. Apie tai mes labai mažai kalbam, reiškia, bet akivaizdžiai, kad jų ta plėtra į vakarus šiuo atveju, nu, jinai kaip tai susidūrė su mūsų teritorija, su tom jau tom baltų gentim, kurios turi kažkokius valstybingumo pagrindus. Aš tai manau, dabar, žinai, aš sergu tą idėją ieškoti tos Lietuvos kažkur Nemuno vidurupį, tai, nu, tai Palemono Lietuva, aš vadinu, toks kodinis pavadinimas, iškia, jie su šituo susiduria. Nes ir vikingai čia neplaukia, ir jie čia kažką randa, ne kažkokį valstybingumą, apie kurį mes mažai žinom. Tai va, na ir ten yra tokia dabar naujų tokių visai įdomių versijų patikima, kad reiškia Kijevo Rusia, mūsų jau žemėse, jau baltų žemėse, jau tose, ne tose, kur Dniepra ten suvalgė, reiškia tam pradiniuose etapuose, bet jau čia visiškai istoriškais laikais, jie pasistato forpostus. Tai va, tai tie forpostai būtų Brestas ir Gardinas. Tai yra dabar taip pateikiama, kad čia ne tai, kad jie čia vis nuo amžių čia buvo, reiškia, bet pasistatė pilis. Mhm. Iš esmės Jotingių žemėse. Va čia yra jų atramos punktai. Na ir jie bando užkariauti ir ten teko man tą Šiurpilį šiek tiek skaityti, ką jie ten rado Lenkų archeologai, reiškia, ir nustatė, kad Šiurpilio pilis, kur yra dabartinės Lenkijos teritorijoje, bet ten viena iš pagrindinių tų reiškia, Jotingių pilių, kurios buvo pultas vat, kaip tik 90-am amžiui, va tokiu laikotarpiu, ir ten žiaurios kovos vyko. Mm. Tai reiškia, jie bandė tos Jotingius užkariauti, bet jiem nepavyko. Jie tik tai ten kažkiek tai įsitvirtino. Nu tai va, ir tai ant šito viso daikto ateina tos bendrosios tendencijos, tai yra Kijevo Rusios susiskaldimas, taip vadinamas, ta prasme, pradimas centrinės valdžios, ir praktiškai panašiai tuo pačiu metu, 13-am amžiuje, reiškia, užplūsta mongolų tos bangos. Batijos žygis, tas jau esminis toksai įvykis. Kuris jau tampa laikė, iš esmės, su Mindaugo Lietuva. Reiškia, čia vyksta viskas vienu metu. Na ir natūralu, kad tomis sąlygomis šitos žemės jau patenka Mindaugo Lietuvą. Jau Mindaugo Lietuva, jau jinai užima dalį šitų slaviškų žemių. Tai čia, jeigu taip pasižiūrėjusi tuos sluoksnius, iškai yra baltiškas sluoksnis, yra slaviškas, yra ten tas vikingų kultūros kažkiek, tai ir paskui dar viršaus reiškia silipa tas lietuviškas sluoksnis. Kiek jie vieni apie kitus žino, čia yra labai sudėtingas klausimas, nes visą laiką mes su Romu Batūra kalbėdomis, jis sakydavo, taigi čia baltų žemės. Nu, tai jie turėjo dar ten, nu, turėti suvokimą kažkokį, turėjo susišnekėti ar kažkaip. Ir negali su jo ginčytis. Nu, iš kur mes žinom, ką jie žinojo apie tos kraštus, ką jie žinojo apie savo tas žemės. Kitaip sakant, bet faktas tas, kad tas Lietuvos valstybės judėjimas į vakarinės dabartinės Baltarusijos žemės, jisai nesutinka praktiškai jokio pasipriešinimo, išskyrus konkurencijos iš Haličo Volynės kunigaikštystės, kuri yra visiškai tolygi Mindaugo Lietuvai. Ta prasme, galėjo iš jos būti didelė valstybė. Tai čia būtų daugiau dabartinės Ukrainos teritorija. Bet tuo metu jokio skirtumo tarp Ukrainos Baltarusijos nėra, tai Rusia. Bentas pavadinimas ir geografiniai pavadinimai Baltoji Rusia, Raudonoji Rusia, Juodoji Rusia, nu tai Juodoji yra Gardinas, Baltoji yra Minskas, Raudonoji yra Lvovas. Nu va taip Lvivas reikėtų dabar sakyti, ne? Toks jis surogato. Na ir tose žemėse, reiškia, ta valdžia įsitvirtina. Ir čia tos viena diskusija, kur ten krikštėjosi tas Mindaugas, yra visą laiką tokia, nu, kaip ir labai tarsi klausimas, kas tos valstybės centras, ar Lietuva, ar ta Rusia. Bet man atrodo akivaizdžiai, kad ten tikrai jokios problemos nebuvo, nes Lietuvos tam plačiajame atraštyje, Bychovco kronikoje vadinamoji, nu, aiškiai parašyta, kad krikštas įvyko Naugarduke. Taip, ta prasme, nu, tai faktas, taip įrašyta. Metų šitie, aš manau, kad rimtas reikalas, nu, tai ką žmonės žino, kur tai buvo. Nu, mūsiškiai sako Vilniuje, nu, gal Vilniuje, aš nežinau. Šitoj vietoj čia nepasakysi.
Bet kita vertus, jeigu ta valstybė, jinai, na, arba ta, sakykime, Mindaugo valdos gal taip reiktų ją įvardinti. Reiškia, jeigu jos apima ir tas valdas, nu, tai koks jam skirtumas, kuriam krašte jisai tą karūną užsidė. Užsidė ten, kur yra pastatas. Nu, ta prasme, kur, nu, kur padorų žmonės gali pasikviesti. Tai, žinai, geriau negu Rygoje. Nu va, ir ta valstybė, jinai tokia, jinai pradeda stiprėti kovų su kryžiuočiais tojimis amfone. Na ir natūralu, kad ta vakarinė dalis, reiškia, tų mūsų valdovų, tai pradžioj Prūsija, bet paskui tai ten patenka Žemaitija, jinai patiria labai didelį spaudimą. Ir natūralu, kad valstybės tas sprandulys pasislenka į rytus. Tai vat Vilnius ir Kernavė, mano supratimu, čia yra 13 amžiai, iš esmės tapė centrai. Iki tol jie neturėjo tokio labai stipraus statuso, nors tos gyvenvietės nuo seno buvo, čia negali sakyti. Dabar kiek aš čia girdėjau archeologų darbus, nu, tai ten vat randa Vilniui tas ketvirto amžiaus, reiškia, radinius. Ta prasme, Vilnius yra senas reikalas, mes čia dabar švenčiam viską, tai aš labai siūliau ir pas mus eime, kad nu, pavadinkime Vilniaus kaip Lietuvos sostinės tas jubiliejus yra, nes pats Vilnius yra senas. Taigi ten Šventaragio slėnis, kas ten žino, kada ten buvo, nuo kurių laikų. Būtų įdomu, iš tikrųjų, susižinot dabar, kada pavyktų man, žinai, neturiu laiko. Nueiti pasišnekėti su tais archeologais, kaip ten iš tikrųjų, ką ten randa, žinai, nes pilies teritorija yra jau rimtai pakasinėta. Tai bet tas viskas gaunasi, kad šitos valstybės, reiškiasi, ta pati pradžia, ta pati struktūra, jinai iš karto susideda iš dviejų dalių, iš Lietuvos ir iš Rusijos. Na, o vėliau, reiškia, jau kaip visi tvirtinam Žemaitijoje, dar ir Žemaitijos. Ir tai atsispindi Lietuvos valdovų titultūrai. Lietuvos, Rusijos ir Žemaitijos kunigaišiai. Nu, ir paskui ten jau atsiranda to žemės, ko toliau rytus, ten Staro Dūbo, ten visų kitų jau ten jie valdovai. Tai ir ten, aišku, kai Ukrainos pusė ten plėtėsi valstybė, tai ten tada jau surašyta buvo ir Galičas ir visi kiti. Tai va čia šitas daiktas, tai ta valstybė, jinai tokia tampa, galima sakyti, pačiam kūrimosi etape, jinai tampa Lietuvos branduliu. Vat netgi ne kažkokiu ten, žinai, periferija, pakraštinės žemės. Ir tas brandulys vėliau vadinsis Vilniaus kunigaikštystė, Vilniaus ir Trakų kunigaikštystė, žinom, kad buvo pačios pagrindinės, tai kas ta Vilniaus kunigaikštystė, taip vėlesnė Vilniaus vaivadija. Tai čia būtų mūsų Aukštaitijos dalis ir Vakarų Baltarusija. Vat viskas būtų Vilniaus. Ir tai yra akivaizdžiai mūsų valdovų pagrindinė žemės. Čia nėra, žinai, jau Trakai yra pakraštinė. O Vilnius, tai, žinai, Trakų kunigaikštystė iki Bresto, pasmenai, pailga tokia, žinai, visą frontą paima. Paliai eina iš esmės, paliai didžiasias upės, paliai Nemuną ir paskui eina dar toliau į pietus iki Bugo. Tai va, tai čia tai kitaip sakant, jeigu mes, pavyzdžiui, sudėtume Trakus ir Vilnių, tas dvi svarbiausias kunigaikštystės, tai mes gautume Lietuvos valstybės brandulį, kuris dengtų teritoriškai visą Vakarų Baltarusiją. Ir tai nėra jokia periferija. O jau ten toliau Vitebskas, ten Polockas, jau jos turi, žinai, tokius jau, ten koks nors ten Algirdas, ten koks nors Vitebsko kunigaikštis, bet jisai ten reiškiasi, ten bendrauja, ten veda kažką, tai paveldi. Jau yra, žinai, kaip ir antra pagal svarbą žemę. Vakarų Baltarusija, čia Jotvingiai, čia praktiškai... Nu, sunku pasakyti, matai, su tu Jotvingių gyvenimo tą rytinę dalim, ten labai sunku pasakyti, kur ten jie yra, žinai, nes yra, žinok, tikrai neaišku, kur. Aš tik tai šito vietoj Jotvingiai yra baltai. Jotvingiai yra baltai, be abejonės, ir dar kas yra įdomus dalykas, kad kada juos, reiškia, sutriuškina kryžiuočiai su lenkais, su mazūrais, jeigu tiksliai, reiškia, tai jie atsitraukia labiau į Lietuvą dabartinę atsitraukia, čia Dainavos kraštas, iš čia ta Dainava, taip spėjama, kad Dainuviais mes jos vadinam viduj, tos Jotvingius. Bet jų nemažai atsitraukia ir vakarinė Baltarusija. Už tai yra ten, netgi yra ir, nu, kalbėjomės, kad ir kalba ten kol kažkokiu būdu galėjo išlikti. Ir ten akivaizdžiai yra, tų etnografų yra stebimos įvairių, žinai, tokie likučiai jų tenai. Tos kultūros, kažkokios žodžiai, terminai, žinai, visokie ten, nu, kurie labiausiai išlieka. Ir kiti dalykai. Nes ten vandens pavadinimai, denvardžiai yra, jie dažniausiai yra dar iš senesnių laikų, nes nieks jų nekečia, jie kaip vadinasi, taip vadinasi. Nu, pavyzdžiui, žinai, tokį įdomų daiktą, kad yra tokia upė Bebras, ne, Lenkijai, nu, buvusios į Jotvingių žemės. Tai Biebža lenkiškai vadinasi. Bet Bebras lenkiškai visai ne Bebras, jis visai kitaip vadinasi. Ta prasme, likęs lietuviškas arba jotvingiškas pavadinimas upės, vat Bėbža yra vat baltiškas. Žinai, kad kalba jobai, Bebra draudžia vartoti, reikia vartoti opšrus.
Rimtai, čia rimtai. Nu, gerai. Nu, tai va. Rimtai? Taip. Tai va. Nu, ir vienu žodžiu, šitas reikalas, jisai taip įdomiai ir atrodo, kad reiškia, kad mes negalim pasakyti, kad tie žmonės buvo kažkokie kultūriškai labai nuo mūsų skirtingi, bet nebuvo ir tapatus. Nes dabar, pavyzdžiui, vizualiai, aš nežinau, kadangi mokiausi tada dar tam Peterburgė, aš sugebėdavau iš išvaizdos lietuvius atskirti. Aš negaliu to pasakyti, bet 100% pataikyti. Eini ir matai, ir žiūri lietuviškai šneka. Mhm. Aš nekaip nesuprasdavau, kaip taip įmanoma, žinai. Paskui pasirodo, žinai, nuo ko priklauso, nuo kalbos lūpų forma kitokia. Mhm. Ir tu, reiškia, pasirodo, mes ir nuo Latvijos netgi skiriamas pagal tos dalykus. Ten, kai prancūzai iškart matai, neturi. Kiti veido rūmenys dirba. Tai pasirodo taip ir arba lenkas, kitoks iškart. Bet čia vienas iš veiksnių. Vienas iš veiksnių, paskui, aišku, ten rūbai kažkokie, žinai, skiriasi, kultūriniai tie skirtumai ten, kad ir sovietmetį, bet šiokie tokie būna. Tai va. Ir vienu žodžiu, šitas daiktas, jisai nesudaro kažkokios tai vidinio konflikto, žinai. To konflikto nėra, bet nėra ir visiškos tapatybės. Ypatingai dėl to, kada pas mus buvo visų pirma nekrikščioniškas, dar seniai tikėjimai buvo, pas juos jau ta buvo, žinai, kad ten ta ortodoksų tikėjimas. Vėliau pas mus, kada jau vakarų toj